jūs trenerio karjerą jau, jau kurį laiką tęsiasi, bet dar buvot ir žaidėjas prieš tai. Norėjau paklausti, koks yra didžiausias privalumas būnant treneriu ir koks yra būnant žaidėjui? Apskritai, gal galit palyginti truputį, kuris jums labiau prie širdies vaidmuo? Na, jeigu atvirai, tai man gal prie širdies labiau žaidėjo statusas, nes tu gali gavęs kažkokius nurodymus tiesiogiai pakeisti rungtynių eigą. Na, treneriui yra sunkiau, nes tu tik tai duodi nurodymus, bet ar tave žaidėjai supranta, ar jie žino, ką jie gali padaryti, va čia yra problema, kad juos įtikint, kad jie gali. Na ir aišku, tas yra techninis turbūt arsenalas, ar jie jiem pavyks tą padaryti, kaip treneris nori. Tai va, čia du yra didžiausi skirtumai, bet ir čia jaučiuosi neblogai. Rastumėt tokiam žaidėjui, koks pats buvot vietą savo komandoje, ar ne? Na, manau, rašiau, nes ne todėl, kad kalbu apie save, bet, sakykim, tokių išryškytų, nes mus net mane, Darių Lukminą, sakykim, net nevadindavo metikais, mus vadindavo snaiperiais, tai dabar mes tokių, sakykim, žodžių vis rečiau sutinkam, nes yra metikai, metikai gali mes, gali ne mes, na, kiekvienas treneris nori turėti savo komandoje tokį išryškintą metiką, kada sunkiu atveju jis gali įmesti krepšį. Taip, kad, manau, tokio stiliaus metikos mano komandai tiktų. Per žaidėjo karjerą buvo, kad turėjo tokį trenerį, iš kurio daugiausiai pasisėmė idėjų jau savo trenerio karjerai, nes buvo ir tokių trenerių kaip Obradovičius, Garastas, nu, tikrai ganėtinai ryškios asmenybės pasaulyje. Na, labai daug pasisėmiau, sakyčiau, iš, kaip žaidėjas iš Sergejaus Belovo. Iš Obradovičiaus pasisėmiau daug tokių idėjų, nors, sakykim, pats krepšinis su laiku jisai keičiasi ir tas stilius, kurį žaisdavom prie Obradovičiaus, jis yra daugiau toks kontroliuojantis rungtynės. Dabar mes matom kitokias tendencijas. Neturim ryškiai tokių, sakysim, sunkių centrų pozicijų, kadangi ir gynybos keičiasi, ir tas greičiai keičiasi, ir dominuoja tas rūšės krepšinis, kur yra greitesnis, ne ta, kur man kai kurie treneriai savo metu teikia, bet aš manau, kad tų laikų tendencijos buvo kitokios, bet taip daug pasiėmiau iš Obradovičiaus, iš Klifordo Liuko, kuris treniravo mane Madrido Realę. Na, Aleksandras Gomelskis davė daug. Sakykim, na, kiekvienas treneris turi daug gerų dalykų ir, sakykim, blogų dalykų. Na, gal ne tokių gerų, ne gal ne blogų, bet ne tokių gerų. Ir jeigu tu sugebi tas vat, gerasias savybės įvertyti, jas kažkaip pasisavinti iš jų, tai tada, na, tave gali lydėti sėkmė. Galbūt yra kažkoks žaidėjas LKL ar Lietuvos krepšininkų tarpe, kuris jums labiausiai primena tokį žaidėją, koks buvot jūs? Na, aš nežinau, dabar yra, sakykim, ta tendencija žaidėjų, reiškia, paruošimo, jie yra užima kažkokią tai sritį, dar, aiškiai, metikas gerai metą, ten, sakykim, tas ball handleris vadinamas, kuris varinėja kamuolį, jis varinėja kamuolį. Na, nėra daug žaidėjų, sakysim, gal toks viens iš kitas yra Milaknis, kuris gali žaisti be kamulio, ką aš mėgdavau daryti. Sakysim, mūsų laikais gal buvo truputėlį kitoks, mes turėjom visko, mokėti viską. Taip kaip jeigu paralelė, tai yra kaip ir sovietiniai mokyklai, žinoti viską ne iki galo, bet plačiai. Daleiskim, kas vyksta kosmose, kas vyksta Žemėje ir panašiai. Pavyzdžiui, dabar visas pasaulis orientuotas į kažkokią tai kryptį. Ir, sakykime, jeigu tie patys žaidėjai vienas gerai nuima kamuolius, kitas gerai pasuoja, kitas pervaro kamuolį, tai tokios yra išryškintos pozicijos. Mūsų laikais tai buvom tokie kaip ir daugiau universalesni. Na, nežinau, jeigu taiklumo atveju, tai manau, kad labai arti ar net gal geriau yra Milaknis, jeigu taip tokio techninio sprendimų, sakykim, IQ net nežinau. Dabar
Nedaug dar treniruoju, bet matau, kaip gerai tuos dalykus sprendžia Adas Juškevičius, kaip Žemaitis va Kristupas gerai orientuojasi čia dabar iš dabartinių. Na, tas vaidimas IQ. Yra nemažai žaidėjų, kur buvo tokie kaip mes. Pro jūsų rankas praėjo tikrai ne vienas aukšto lygio krepšininkas, kai kurie ir NBA žaidžia, ir Eurolygoj. Prie kurio tobulėjimo jums labiausiai didžiuojatės, labiausiai, kad prisidėjot? Galbūt Valančiūnas, tarkim, nežinau. Na, Joną mes, aš treniravau ne tiek ir daug, bet sakykim, tos mes kartais susitinkam, pasikalbam. Tai jis daug prisimena tų dalykų, kurias aš net esu užmiršęs. Ir jisai sako, kad aš jam daug tuo metu įteigiau supratimą apie patį tą krepšinį, apie pačius tuos fundamentus. Na, sakysim, turėjom ir Aironą Beinsą, jeigu pamenat, australietį, kuris puikiai žaidė. Na, aš turėjau ir Tajusą Raisą, ir Koponeną, tokie žaidėjai, kurie paskui išėjau, jūs pamenat turbūt ir Marijono Petravičiaus kelią, ir Čeko Eitsono, kurie buvo tokie, gal sakysim, na, aukščiau vidutinio lygio, geri žaidėjai, ir tapo labai gerai žaidėjais. Negaliu sakyti, kad tai mano nuopelnas. Jie turbūt ir be manęs kažkoks treneris būtų jos. Jie yra talentai ir su jais dirbant reikiamą kryptim gali pasiekti aukštų rezultatų. Bet džiaugiuosi, kad ir mano kažkokia dalytė indėlio yra į tos žaidėjus. Esat turbūt vienintelis lietuvis, jeigu neklystu, kuris žaidė Australijos lygoje ir tai darėt ne šiais laikais dar, o tikrai labai seniai prie tik nepriklausomybę atgavus. Kokie jums labiausiai prisiminimai įsirėžė iš tokio, nežinau, galbūt egzotinio etapo, būtent vat, lietuviam, jeigu žiūrėtume? Na, visų pirma, tai šalis, kur, kaip jie patys sako, vienas žingsnis iki rojaus, nes šalis, kurioje neegzistuoja jokia politinė, sakykime, nėra politinių kažkokių judėjimų, nėra nacionalinių kažkokių tai veiksmų, yra vienas žodis, mes australai. Tas labai mane nustebino. Na ir šiaip tas pats gyvenimo lygis labai geras, sakysim, ta prasme, kuris man patinka, kad į materialinius dalykus jie visiškai nežiūri. Viskas vyksta, gal 70% gyvenimo vyko tokia pagalbos būdu. Sakykim, aš kažką padarau, man ten reikėjo, prisimenu, nusipirkau namą, reikėjo sutvarkyti aplinką, tai visa komanda atvažiavo. Kažką ten padarė, neatlygintinai, ten kažkam kažko reikia, mane pakvietė madas demonstruot, aš ėjau be jokių atlygių, kas žinom, kad dabar turbūt čia Europoje, jeigu pajudėtum, turbūt spaustum kažkokį honorarą ar panašiai. Australijoje to nėra, visi viena, kaip jie vadina, community, visa bendruomenė ir jie taip gyvena. Nežinau, didmiesčiuose turbūt yra truputėlį kitaip, bet vat, Tensville, kur aš gyvenau, tai tą atradau, kad tas visas miestas yra viena šeima. Na, krepšinio lygis buvo gan aukštas, jie, sakykime, mes matom, kur išsivystė australų krepšinis, daug žaidėjų žaidžia NBA. Ir tada man patiko, kad mes žaidėm, aš dabar tiksliai negaliu pasakyti, mes žaidėm 4 kelinukus, jau tada man atrodo po 12 minučių kaip NBA, bet tas visas, va, tas vadinama ta promotion, viskas vyko, rungtynės prasidėdavo gal kokios 5 valandos, prieš rungtynės jau prasidėdavo visi saliai, su visais žaidimais, vaikai toks, sakyčiau, labai gera, toks, nu, jie konkrečiai kopijavo NBA. Ir va tas visas lygis, visos salės, tokios 7-10 tūkstančių tuo metu žiūrovų būdavo perpildytos, labai, labai mylėjo krepšinį, nors po to buvo sekė toksai, man teko kalbėti su Nilsenu, jau sekė toks biškinopolis lankomume ir populiarume. Dabar turbūt viskas gerai vėl, kadangi daug yra jie aukštumo žaidė su nacionalinė rinktinė. Vienu žodžiu, atradau tokį naują salą ir jeigu ne Madrido Realas, kuris pasiūlė kontraktą tuo metu, aš manau, kad būčiau likęs gyventi Australijoje, nes tai tikrai labai, kad ir labai toli, yra ta vadinama nostalgija. Bet šalis, kuri tikrai verta dėmesio, kur aš skaitau, kad pats geriausias gyvenimas yra Australija. Visą laiką sklando gandai tie apie auksinių žalgiriečių laikus, ten apie pirtį, apie vakarėlius visokius ir panašiai.
Galvojau, gal galėtumėte išskirti iš dabartinės komandos, kiek jau pažįstat žmonės, kurie atsilaikytų to jūsų pirtį, ten neiškristų patys pirmi. Nemanau, kad atsilaikytų. Na, aš nežinau, kaip dabar laikai kiti žaidėjai, na, labiau profesionalus, kadangi tos galimybės visai kitos. Nes nekartą esu minėjęs, kad aš tuo metu uždirdau 150 rublių žaisdamas Tarybų sąjungos rinktinėje ir būdamas olimpinis čempionas. O mano mama dirbdavo fabrike, uždirdau 320 rublių. Tai reiškia, jeigu tu prarasi kažkokią dėl kažkokių priežasčių krepšinį, kurį mes labai mylėjom ir būtų skaudu, bet tu materialiai tu nenukenti, nes tu nueisi bet kokį fabriką ir tiek pat uždirbsi. Dabar, sakykime, šiuolaikiniai krepšininkai yra kur kas profesionalesni, nes vien tai, kad tu gali, kaip tu atsižvelgsi į savo karjerą, kaip tu gyvensi profesionaliai, tu gali uždirbti nuo $100 iki 100 milijonų turbūt. Nes mes žinom honorarus Lebrono ir ten kitų žaidėjų, jeigu tu būsi, seksi maistą, gulsi laiku, visą gyvenimą sportuosi, reikia įsireikiamą linkmę, neįsi. Nedarysi tų dalykų, gal kur mes darėm, tai tu gali tą spektrą piniginį pasiekti ir, aišku, žinant, kaip šiuo metu labai visiems aktualu uždirbti daug pinigų, tas verčia tave visą laiką tobulėti. Tai aš manau, kad tokių krepšininkų dabar, kai buvo mes, turbūt nėra, kur sugebėdavom ir laisvalaikį praleisti audringai ir pasiekti, ką mes pasiekėm lygi olimpinio aukso. O, matau, neprenumeruoji BetSafe LKL TV YouTube kanalą? Padaryk tai dabar.